Ir gerai kovėtės, ko čia pritruko iki pergalės? Aš manau, dar geriau žais, kaip žaidė. Aš manau, gale dvi tos klaidos tokios. Kai perėmėm kamuolį, buvo taškai, Klinas puolime gavo baudą. Aš manau, dar su tuo perimtu kamuoliu, jeigu būtum išlyginę, nu, galima buvo galvoti apie tą pergalę, bet kai aš manau, ten mes praradom tuos kamuolius, jau labai buvo sunku tikėtis, nes vis dėlto Žalgiris. Bet aš sakau, čia irgi, kaip visą laiką sakau, niekas kažkaip su manėm įsiginčina, kad krepšinį nereikia šitos sėkmės. Tai prieš plus vieną dimšą metą, kamuolys atšoka, baim įkrenta. Tai aš manau, čia va, dalis sėkmės, kur buvo meti, kur atšoks kamuolys, paims, tai aš nesakau, kad čia mum, kaip sakant, visą laiką su tuo Žalgiriu pavyks taip žais, bet labai džiaugiuosi, kad mes šiais metais su Žalgiriu, nu, tai čia didžiausias rezultatas, kur prieš mumį laimėjo, tai čia gale rungtynių. Bet labiausiai mane, jeigu atvirai džiugina, duok Dieve, kad tai būtų, tai mes tikrai po kokią, nu, su Kėdainiais neblogai žaidim, kokią po mėnesio pradėjom savo žaidimą žais, kaip mes realiai žaidim. Kažkas jau panašaus, nes komanda pradėjo žaist, mes pradedam, kai nekomandiškai, truputį mums sunkiau. Tai šiandien mane tai paėmus žaidimas tenkiu. Vyrai stengiasi, aišku, jie visi ten, gal, kaip sakant, broko buvo tam polime, nu, bet tas meistriškumas yra toks, koks, nu, kartais, nu, Žalgiris daro, aukštesnio lygio žaidėjai klaidas, nu, mes irgi darom. Tai. Bet jau galim sakyti, kad išlipot iš tos dobės, nu, buvo dobelė tokių skaudžių pralaimėjimų. Nu, žiūrėk, dobelė yra tokia, buvo, bet mes paskutinės trejas rungtynės laimėjom, kurias laimėjo. Tikrai mes blogai žaidėm, galiu pasakyti, bet mes jas laimėjom. Laimėjom čia ir šiandien mes tikrai kovėmės. Aš bijau, kad mes tokį išeisim kažkokį netokį, kaip sakant, ir mes, aš jau pasakysiu, kad mes su Kėdainiais ir su Žalgiriu darėm tokius eksperimentus, mes nelabai akcentavom ir žiūrėjom jų derinius, kai būna peržiūros. Mes pagrindinius kelius pasižiūrėjom su Kėdainiais ir aš galiu pasakyti, nu, tą įvedėm truputį paprastumą, tam paprastumė gal kartais ir yra tas kaip sakant, efektyvumas. Jo, efektyvumas, suprant. Tai bet esmė, tai sakau, nėra viskas gerai, kovėsi žmonės. Jau taip dažnai gynybas kaitaliojot, bet vis tiek nemažai taškų, nu, ne, sužaidėt gerai, bet ne visada padėjo. Ne, esmė, nu, šiandien mes ir turėjome šiandien, kaip sakant, tas gynybas keis, nes Žalgiris tokia komanda, kad, kaip sakant, nu, vis tiek, jeigu tu jai vienodai žaisi, tai žaidėjai labai greit tave pamato, pažiūrėkit, pradžių pamatė mūsų to saido tokią gynybą, iš karto pradėjo, kiek dėliojimų buvo. Tai ir yra meistriškumas, kur pamato tavo skylę ir žaidžia tol, kol tu įspręsi savo problemą. Mes pradžioj tą problemą sprendėm labai ilgai. Realiai atkarpa buvo, kurie pabėgo, tie 10 taškų. Tai gal buvo ta, kaip sakant, klaida, reikėjo, buvo mintis pradėti truputį su kita gynyba, viską, bet. Bet sakau, kas svarbiausia? Gynyboj, aš nepasakysiu, kad Žalgiriui buvo labai lengva. Jis sumetė tikrai labai sunkius metimus. Ir mes žinot visą, ką Kazys, kai aš galvoju ir Kazį, aš kai nulupta, žinau ir Kazys, mes 12, 13, 14 metais ir dėl išėjimo į finalą tais laikais kojomis, tai žinot, Kazys. Jis irgi, jis treneris, kuris mato tavo klaidas irgi, na, į priekį, žinau, kad Šeškus turbūt taip darys. Tai ką, dabar laukia atkrintamosios, realiausias variantas Vilkai. Ar yra skikuriga parankesnė prieš Vilkus du kart laimėt, ar geriau būt Lietkabelį? Aš nemanau, kad mums skirtumas, aišku, prieš jas abidvi reikės ruošti skirtingai. Prieš Lietkabelį visai skirtingai, nes jų ta gynyba truputį visai kitokia, o su Vilkais vėl kitaip. Aišku, pirmu numeriu yra sustabdyti jų gynėjai.
Tai žmogus, kuris duoda daug, provokuoja daug, metą ir kas dabar baisiausia, kad jis pradėjo pataikyti iš toli. Kai jis nepataikydavo, galima buvo truputį riziko, dabar mes kiek žaidėm, jis mumi baudė ir čia, ir kiek, pažiūrėkit, kiek rungtynius ištraukęs. Tai aš manau, vienas pagrindinių akcentų bus mums stabdyti ir padaryti, kad jis kuo daugiau žaistų be kamo. Keivris, ką tu? Taip. O keliat tikslą... O ką aš sakiau, kaip pavardė? Ar ką? Kaip sakiau pavardė? Apie Keivirį kalbėjo, apie Vilkų. Keivris. Kelia tikslą laimėti seriją ar garbingai sužaisti ir bent vieną mačą laimėti? Ne, nu, dabar sakyčiau provokuojantis klausimas, o iš kitos pusės kvailas klausimas, pona žurnalistė, nes, nu, kaip mane suprastų visi žmonės, jeigu aš pasakyčiau, taip, šiais metais labai dažnai sakydavau ir prieš Žalgirį, ir prieš visus, sakydavau, mūsų tikslas vis dėlto yra pradžiai parodyti gerą kovą. O dabar aš kai ateina tokia, aš sakau, kad mūsų tikslas laimėti. Kai matai, pusfinalį įveikit favoritą Rytą, tai ta situacija jums pažįstama vadinasi? Tai galiu pasakyti, tikslas laimėti, bet bus labai sunku. Iškovom pergalę nelengvą, bet taškas mūsų ir užsitikrinom pirmą vietą, su kuo sveikinu savo komandą. Kas liečia šias rungtynės, tai norėjusiu laimėti užtikrinčiau, laimėjom rungtynės gerą polimo dėka, gynyboje, kaip sakant, reikėtų daugiau pasistengti. Na, o Jonavą reikia pagirti, kad dėlinį kartą vėl sužaidė geras rungtynės, kaip sakant, nemetikai sumetė ir sunkius metimus ir kovojo iki pat galo ir laikėsi rungtynėse, taip kad iškovojom tašką ir viskas. Jūsų kai kuriuos žaidėjus nuovargis kamavo, serija su Barcelona buvo labai dabar daug žaidžiat rungtynių. Ar nusteikimo pritrūko, ar jėgų kažkiek geriau gintis? Aš galvoju, kad labiau eina psichologiniai, mentaliniai dalykai negu fizinis nuovargis. Nors ir žaidžiam kas dvi dienas, bet naudojam gana nemažą rotaciją. Manau, kad sunku morališkai, psichologiškai prisiversti, dar turim būti serijoje su Barcelona, o dabar žaidžiam LKL. Taip kad tikiuosi, kad ta transformacija neužtruks ir sekančiose rungtynėse, play-offose viskas bus gerai. Dabar ištikrinot, dar apie tas rungtynės. Huskičius labai daug taškų primetė iš baudos aikštelės, kairė ranka, kas prieš jį nepavyko, kodėl šiandien? Na, visų pirma, nemažai gavosi situacijų short roll situacijos, bet kas labiausiai nustebino, kad buvo nemažai situacijų post ir net neturint pranašumų situacijos, paprasčiausiai susistūmė ir užbaigė savo kairę ranką. Manau, kad turėjom būti su juo ypatingai fiziškesni, neduot taip lengvai įeiti į baudos aikštelę ir neduot suktis ant savo mėgstamos kairės rankos. Kas dar gynyboje nepavyko, ar vienas prieš vieną, ar daugiau komandinė gynyba? Labiau turbūt buvo komandinė susikalbėjimai. Kai tą išspręsdavom, tai gaudom pranašumą. Stengiatės panaudoti visus 12 žaidėjų ir juos išvarginti, nes jų solas ar ne trumpesnis gerokai? Na, labiau žiūrėjom į save. Juos, manau, kad jiems šiandien nemažai pakenkė, kad gana anksti įsibaudavo Watson. Bet žaidžia turi lygiaverčius 9 žaidėjus, kiek žiūrėjau, ir 3 jaunus, tai 9 žaidėjų pilnai užtenka vienom rungtynėm, taip kad treneris Šeškus žaisdavo ir su mažesnėm rotacijom. Dabar su Lietkabelio rungtynės nieko nelėmė ir galbūt leisi daugiau jaunimui pasireikšti ir pagrindiniam žaidėjom duosti palsėti, ar ne? Mes žiūrėsim savo tikslų, bet be abejo, bandysim laimėti rungtynės, bet žiūrėsim savo tikslų, kai kas pailsės, kai kas kaip tik žais, kad būtų ritme. Atkrintamosiose ketvirtfinalį žaisit ar su Šiauliais ar Nevėžiu OptiBet. Turbūt negazdina nei vienas, nei kitas varžovas, o gal kažkuris parankesnis. Negalima nei varžovo rinktis, nei nuvertinti, žinot, nemandagu būtų iš mūsų pusės. Jie dabar tarpusavį įsiaiškins, kurie nusipelnė play-off ir su tais ir žaisim.